Tai gerai, tai pasveikinam visi su mūsų žiūrovais. Fakelai Racing Development Team by Valupik Boilers. Taip. Prie mikrofono sėdi Fakelas Laurynas Širneskas ir Boileris Giedrius Galardo Čenkus. Aš dėja negalėjau sudalyvauti dėl šeimyninių priežasčių. Labai gaila. Susivalgiau savo pirštą, nusigremžiau. Tai va, tai dabar žiūrim Laurino onboardą. Laurinas C lygos liepsnoja, negalėjo vidury. Planas buvo toks. Laurinai, kas vyksta dabar greitai, papasakok. Matau 180 BPM, bet čia tai dar čia pervažiavimas. Čia. Čia neutralizacija kol kas, taip, ne? Čia kol kas neutralizacija. Tiesiog važiuojam paskui automobilį teisėjų. Mhm. Ant 180 BPM. Va, biški nusimečiau, bet... Bet jo, iš esmės, tai planas dabar buvo toks, kad bandom pravažiuoti į priekį, nes realiai, tai jeigu dar truputėlį atgal atsukant atgal, tai mes taip išsidėliojom, kad Vladas turi būti top 5, aš turiu būti top 10, o kažkas ten jau kaip įvyks, taip įvyks toliau. Tai, žodžiu, čia buvo turbūt vienas ir blogiausių dalykų, kuriuos padarėm. Niekada nei vienas nestartavęs dviračių lenktynėse, iš karto susidėliojom podiumus ir panašiai. Labai gerai. Tai bandėm iš karto ir eiti prie reikalo. Bet faktas toks, kad tiek pirmą, tiek antrą dieną atvažiavom į startą paskutinę sekundę, žodžiu, tiek iš karto iš namų į startą ir atsistodavom į patį galą, tai reikdavo prasiirti vat, iki priekio per tą neutralizaciją. Standartinė situacija. Standartinė, manau, visiškai situacija. Ir kadangi įsidėjom save į rėmus, tokius gan jau solidžius, tai nesinorėjo per daug ir atleisti ir panašiai. Kiek fakelų buvo? 5. Aš, Laurynas, Vladas, va mūsų naujausias pirkinys, Abečiūnas, Petrauskas Rytis ir Birgilas. Bet Birgilas dabar važiavo B grupiai. Pirmą dieną jo, Birgilas, kadangi neusiregistravo internetu, važiavo vo, iš karto tenai registruotis ir atvažiavus ten pasakė, kad seniai nejaukauk, nebėra vietų jau senai, dėl to negalėjo ir internete užsiregistruoti. Tai važiavo Birgilas B lygoj pirmą dieną, iš kurios išplaukė ir antrą dieną startavo tiesiog pas mus. Ok, nu tai pažiūrim dabar čia, kol prasidės. Jo, tai čia mes kol kas dar esam visi kartu, va, Vladas tenai priekis 17. Tam o, sėdė. Bum, mašina nuvažiavo. Ne, nenuvažiavo. Toks, Vladas tai... va dabar priekyje už kelių dviratininkų, ten tamsiai mėlyna, taip vinguriuoja. 100 kilų irgi. Mamilas. Ir va, aš tai prašau, tik tai bumtelė ir 182, toks fresh naujoka ir man atrodo, čia jau startas. Taip. Jau matom viską pagreitėjo. Ne. Ne, dar? Ne. Čia vat, aš irgi, žinok, šitų nesupratau, bairių. Jo. Vat įsibėga kažkas ir ant stabdžių, ir, nu, ir krešina. Tada kam iš vis daryti tokius vat, tuos užtempinėjimus, kas jūs daro? Kas tai daro? Tai yra, nu, sakykim... Toyota priekį tipo užgazuoja ir atleidžia. Ne, ne, čia yra armonikėlė, tiesiog va taip jinai tampasi pirmin atgal ir todėl, jeigu tu esi viduryje arba pačiam gale, kur tu ir esi, tai dėl to labai tu kenti, nes kažkas biškutuką tik užstabdo ir tai nubanguoja iki pačio galo. Tai užuot gale yra pati blogiausia strategija, kokia tik gali būti. Nes, na, tai va, čia jaučiu jį paleido, žinau. Jo, nuvažiavęs automobilis, viskas, tu ant 104 BPM jau važiuoji žmonės. Aš nesu tiek pasiekęs BPM niekada. Ant staklių tik tai va buvau. Bet jo. Ir tu gerai jautiesi? Taip. O. Va, čia yra ta vieta, kuri man atrodo iš karto buvo krešas. Čia buvo krešas jau? Didžiulis C lygo iš karto po starto, va antras kilometras ten išsivartė beveik 20 žmonių. Labai gerai, va, kad jūs Hebra nebijot išvažiuoti ant žvyrkelio. Jo, čia jau dariau, ką galėjau. Bet sakau, va planas iš karto buvo man ir Vladui būti prieky, nes žinom, kad galim, sakykim. Ir tiek, ir bandžiau laikytis, ir labai greitai pasidarė nuo bodų, ir pradėjau norėti kažko nesąmonių kažkokių.
žodžiu, tai va čia aplinkui vien vaikai ir vien mergaitės, taip, toks va fieldas, nu ir mamilai. Tai buvo sunku surasti užuovėje, gal už tų vaikų, sakyčiau. Visi sakė, buvo už manęs. 10 va bilietėlių įsimušė, už manęs visi. Matom, kad čia... Nu, o čia kažkas tokius va patampa, bet čia nežinau. Easy. Aš žinai galvoju, šitas BPM'as yra adrenalinas. Aš žinok, visiškai adekvatus, absoliučiai. Tiesiog akys, viskas, nepatirta niekas. Ką tik krešas, į kurį aš atsisukau, pažiūrėjau ir mačiau, kaip skraido jau dvirkos per galvas. Mhm. Dar pagalvau kažką kaip Abas, kaip Petrauskas ten, bet... Na. Tai iš fakelų dabar priekyje vienas Vladas. Vladas, ne, va. Ten toli, tamsiai mėlyna. Va, 17 už mergaitės raudonas. Nu, aš nežinau, čia koks 20-tukas, 30-tukas, kaip čia pasakyti. Jo. Tai va. Va čia, ką va, aš čia va, tokiais atvejais darau. Aš nežinau, kodėl aš va, tą pirmą dieną... Taip norėjau. Na, nežinau, kur vėjas, iš kurio šią pusę skalą. Bet... Iš ten, va toks. Tai... Iš kairės realiai. Aš čia kaip ir užsidengęs, taip. Bet į čia aš irgi nesijaučiu patogiai. Taip. Nes nu vežu irgi, nu tipo, ką stumiu. Jo, tai idealiausia tau būtų dar prisiglausti kairiau ir prieš save turėt, kas tave uždengia. Va, bet nieks visą... neįleidžia. Supranti? Aš niekur neįsipaišau, nieks neįleidžia, va tokie iškrenta, o aš apsidžiaugiu. Bet pats aš tų tokių lindimų neinicijavau, žinok. Štokių, kad ten su kokia alkūnė, žinai, kai būna kažkas ten pasistumt. Ne, su alkūnė nereikia nieko stumdyti, bet to dabar visi sugrįžo link dešiniau ir tave uždengia. Jo. Kad dabar viskas gerai, bet matom, priekyje gazdinasi žmonės. Bet čia va, čilas, apšyje, 26, 25, aš sakau, čia kažkada prie Vlado net privažiavau, gal biškelį vėliau ir sakau, Vladai, varom gal, po dviesą, žinai, išvažiuojam. Kas būtų buvę irgi mirtis po pirmo kilometro. Gal greičiau. Jo, nes kiek paskui pabandžiau ir pamačiau, tai, nu, čiuvakai tikrai būtų sureagavę į mūsų tą pulą ir mes ten nebūtume niekur nuvažiavę. Mhm. Šiaip va, vien aplinkui, vien vaikai ir merginos. Ir kažkokie keli bičiai. Matai, vėl mano važia, nu pozicija tokia nei šia, nei ten. Nu, tipo, stumiu aš torą, nei važiuoju į kairę. Čia galvau, kad bus poskas į dešinę. Bet ne tas. Davai, vėl atgal reikia užsipumpuoti. Nu, įdomi, jeigu vėjas iš kairės, toks iš priekio ir biški kairės, tai labai įdomi pozicija čia naipas visus. Nes iš principo visi turėtų prie dešinės spaustis. Bet visi spaudžiasi į kairę, tai gal vėjas kaip tik iš dešinės biškutų kaina, ar ne? Man atrodo, kad mes išnekėjom su Hebra, žinau, kad vėjas buvo lyg ir iš ten, iš kairės. Nu, tai jie labai fainai uždengė čia, dirba. Bet jeigu buvo iš ten, palauk, ne, gal kaip pasisukom, nes bus poskas į dešinę buvo iš ten, tai dabar čia vėl nežinai, iš kur tas vėjas iš tikrųjų. Bet žinau, kad nebuvo faina. Tarpsime, aš vat, visą laiką šitam periode galvoju, kad reikia susirasti gerą. O čia kilometrai per valandą ir mylios per valandą? Kilometrai. Aha. Čia va yra KMH, čia yra kiek kilometrų, čia average'as, čia average HR, viršui BPM. Nu, aš kalbėjau su Čiviliu, tai sakė pas juos, ten average'as buvo KM5 su viskuo, tai su, ir su kalnu, jo. Tai be kalno ir be neutralizacijos sakė, apie 50 turėjo būti. Tai pas Vaską B lygoj buvo KM2 gal average'as. O pas mus buvo, nu, tą antrą dieną jau fainąją, kai jau šiek tiek geriau buvo viskas, 3.7 mano, pavyzdžiui, average'as. Taip. Tai, nu, tai jau tikrai, nu,
buvo bet ką aš gerai matau, bent jau kas tavo atveju yra gerai, kad tu turėjai laisvės judėti, jeigu kas, tu galėjai dešinę pasiduoti. Ir... Išgazino iš kart žiauri, nieko nenorėjau čia įrodyti niekam, žinok, tikrai. Va čia vėl kažkokie pristabdymai. Iš kart reaguoju, net nesiviliu, va, saugiai pastraukiu, biškį stumiu, bet... Matau, čia biškutu kairės į priekį, pro kairą. Čia matom, jaunikaitis labai... Dirba, vaikai dirba. Dirba baisiai. Išstumė mane, va. Jie, žinai, labai faina, va, jiems jie yra, nes jie visi, kai atvažiuoja, tai atvažiuoja jau traukinys. Ir aš ten, nu, va. Nu, va aš nežinau, ką jau daryti, atsibodo, man žiauris, kuo, va čia, va, Vladui varom. Vladas, ačiū Dievui. Jo, Vladas sako, ne. Gerai, kad nepasidavė provokacija. Ir aš užžiuoju. Šakės. Tikročio, man vat, labiausiai užknisa tas, kad aš niekaip ir antrą dieną straglinau. Mažiau, bet pirmą dieną tai neįvažiuoju niekur. Jo, tai dabar tu važiuosi, čia stabdysi, bėgėsis, va dar ant žvirkelio, dabar atsistosi ir pumpuosi toliau, to pulsas dar čia iš vis pas tave skairokinas. Nu, čia standartinė situacija, kad visi iš po posūkio išstartuoja realiai, o paskiau vėl visi prislopsta. Aš kaip važiavau paskiau antroji sezono pusė, pernai, tai net labai nepersistengdavau išsportuoti, nes žinodavau, kad Hebra pristabdys. Tiesiog, nu, tinginiai visi. Tai aš antrą dieną, žinok, tą patį dariau, nebedeginau tų šūvių. Žinai. Tai važia, pas savo jau 200 buvo užkėlę. Taip. O realiai tu ten būtum labai nepersistengęs ir vis tiek dasivijęs visus. Taip. Tai va čia tokį pirmą šūvį šoviau, bet dar nieko baisaus. Nu, nes kas čia tas užtempimas, kiek? Maksimum iki 40 buvo. Nu, ta prasme, tikrai viskas yra žiauriai adekvatu. A, mano čia skau toks... Tas BPM'as tikrai neatspindi mano jokios mirties. Čia... Nu, čia gerai, tu pasislėpęs dar jo, vat, dabar. Jo, aš taip, žinok, turėjau ir sėdėt absoliučiai iki galo. Taip. Vat taip. Vat taip dariau antrą dieną pusę distancijos. Ir labai gerai laikiausi, ten 170 net matydavau. Kas tavo atveju labai mažai? Visiškai, tarpsme, 107 aš šnekuosiu su visais. Kaip tau su mytyba? Matėm gerą, bičias. Gėrėj vandenį, elektrolitus. Gėrėm visi elektrolitus. Gėliukus valgiai. Pirmą dieną visiškai net gėliuko neišojau, pamiršau visiškai. Nebuvo kada, va taip. Prisiminiau, kad turiu gėliuką grįžęs. Taip, stresas tam pavojinga. Jo, jo, toks tikrai adrenalinas pančio. Krapštyti savo. Taip, reikia išmokti iš pradžių šitą dalyką. Jo, per daug buvo ką žiūrėti ir sekti, o ne kad čia valgyti. Aš irgi pradžioj ten valgydavau, nes baimės pilnas kelnes ir ten nesinori rankos pakelti. Tai va, čia yra tobula pozicija. Tiesiog irtis ir degint tuos kilometrus. Jokio absoliučiai pasipriešinimo, BPM'as irgi vasaros vidurys. Tai viskas taip turėjo ir tęstis. Labai daug merginų matau. Žiauriai daug merginų. Geras. Katažina Sosna. Bet čia gal jos draugė kokia? Ne, čia daugiau matėjų yra. Ai, viso su Katažina Sosna. Nu. Labai faina. Jinai tikrai ne C lygui važiavo. Jinai A lygui važiavo. Taip. Jo, va, visos čia Katažinos. Geras. Palaikai. Va, tai kas mane suparino? Pirma nuokalnė. Taip. Ir aš, va, jei matai kraštus, turiu pristabdinėti. Nu, turėjau, čia jau buvo, čia jau į kalniuką. Tai. Ir aš galvoju, fuck, čia gi mano kozeriai. Aš jau būčiau buvęs priekį, jeigu man nebūtų reikėjo leidžiantis pristabdinėti. Tai. Galvoju, negerai, neišnaudosiu savo geriausio, žinai, dalyko. Ir pradėjau ieškoti tada išėjimų į dešinę arba į kairę pusę. Ir tada pamatysi, kas buvo. Matau, Vladas prieki važiuoja ir teisingai daro, nes daug mažiau rizikos ir pavojų prieki važiuojant. Tu dabar čia kažkur apie viduriuką varai. Kokį viduriuką, seniai, 100 žmonių grupiai.
Čia už manęs. Okay. Čia už manęs 6 autobusai po 30 žmonių. Tai dar neblogai tada. Tai tu tai esi čia antro autobuso pačiam priekinėje eilėje sėdi prie auklėtojo. Jo, jo, jo. Prie auklėtojos. Va, gal čia jau pradėsiu rasti šeimą, bet čia man kažkas taip aš atsimenu, nenorėjau per daug, nes paklausiu net čuvako, ar gali išleisti. Mhm. Va, pradėjau, va, į kairę pradėjau taip eiti iš to vidurio, nes žinau, kad bus trys dipai dideli, ne? Mhm. Ir mano, nu, tipo, čia mano bairis yra, kad aš ant downhillų turiu eit kaip debilas. Va. Ir išvažiavau. Padau aš tą išėjimą. Man atrodo, vėjas kaip tik eina dabar iš priekio tu prieš vėvarą ir taip, čia, iš medžių, kiek matau. Čia buvo labai sunku. Ir aš supratau, kad aš padariau klaidą ir aš dabar galvoju, ką man daryt. Taip. Ir vat pradedu ieškoti šiknosko kažkokios. Opa. Jo. Tu, tau reikia visų pirma prieš kažką čia darant įvertinti savo. Aš čia pradėjau daryti. Ir šiaip save įvertinti, nes aš save pervertinau žiauriai. Man reikėjo tiesiog būti ten, aš nieko negaliu padaryti, aš čia išlindęs ten, aš tikrai nieko negalėjau padaryti. Aš galvojau, kad aš žymiai geriau galėsiu čia naisės spardyti, daryti savo tuos sprintus ir panašiai, bet aš va pavažiavau išlindęs. Ir jie dar užtraukė. Ir jie užtraukė, kai aš tik tai kurmį išlindau ir ten bandžiau laikyti su tuo priekiu. BPM jau kalba patys už save. Bet čia va, dar toks lengvas. Bet vėl, ką aš čia darau? Kodėl aš neužjovat? Matai, kodėl tu aš čia? Tu visiškai atsidengęs. Tu į save dabar priėmė visą vėjo pasipriešinimą. Vat ir supranti, kas blogiausia, kad aš, vat kai peržiūrėjau, turėjau daug šansų gelbėtis, ane, ir nei vieno jo neišnaudojau. Tarpsme, va ten, kur ką tik buvo epizodas įlyst, nu galėjau vėl įlyst. Kokio velnio aš čia vėl. Oi, tu čia žudaisi. Nes aš suku planą kažkokį, rezgu planą, žinai. Tave daug žavėjęs kaip Mortal Kombat ir tavo tas, žinai, mažėja, mažėja, mažėja. O ja, tu čia. Nu, aš ir matai, ir net nežinau, ko griebtis. Va, vėl pulas. O aš čia kurmi. Nu, jau negaliu atsispirti nuo 194, taip kaip nuo 108. O, ir, mhm. Ir traukinys. Nu, ir ką, Laurinai? Nu, tau reikia kažkur tai nerti, man atrodo. Vat čia gal jau galėjau. Nesu specialistas, tiesiog slėptis, pabandyti kažkur paslėpti, nesiparinti, žinai. Per daug, kad ten slėpsisi, va. O, ja, tu čia jau plaukė biški. Plaukiu, nu, tai pasižiūrėk. Vat ką tik atrybinės visą laiką kairiai. Aha, tai, nu, vat, matai, tarpai darosi. Oi, tu paleidai. Ir aš jau nebeturiu, ką jiem papasakot. Ir jie nuvažiuoja, Laurinai. Taip. O kodėl tu į dešinę nesimeti, tu visus praleidinėjai? Bijau. Nenoriu užkišti, nenoriu užlysti. Gerai, va, matosi tavo draugę iš dešinės, irgi turi problemų analogiško. Nu, jau, vat, jau žinai. Bet žiūrėk, mes važiuojam nuokalnę, tai gal bus kažkas čia. Nu, žiūrėkime. Nu va, pagaliau suradai ratą. Suradau ratą. Nu, bet jisai nuvažiavo. Trys autobusai nuvažiavo jau po 30 žmonių. Va iš karto sėdi šitą man užpakalio. Bet tu net nesėdi ant galo. Aš jau čia, žinok, nelabai ką turėjau jau pasakyti jam. Ne, o jie tavo ateina kalnas. Nu, prastai, Laurinai. Tai čia jau... Nu, išsideginau visą tą laiką, aš waste. Matai, tu atsidarėjai ir viskas, ir tu... Fakelas susmilko vienas. Jo, 109 žemiau nekrito ir... Ir viskas. Nu jo, nieks ragelio nepakėlė. Ir net neturėjai jėgų išsibėgėti nuokalnę. Taip. Kad pasakiau čia užkilti. Kai realiai buvau visą laiką žiauri gražiai, vat atsimeni 5 kilo atgal, sėdėjau vidury ir paprašiau čuvako, išleisk. Išleisk, nes noriu kažko. Tipo, noriu kažko veiksmo, noriu varyt. Ir išėjau, pavažiavau 2 kilometrus. Vienas. Ir... Va čia galėjai paskui juos pasilikti, nes realiai tu... Irgi, nu, ką aš čia vat, norėjau įrodyti? Jo, nes nubridžint po tiek pastangos, tai čia jau... Va, ir turim 200. Ir kiek mes čia 20 km nuvažiavom? 10. 10, sorry. Pusė vat, distancijos realiai. Važiuoju 31. Vėjas daužo, BPM'ai daužo ir grupė žiūriu
ten. Nu va, ir tu pavedėjai, išsitaškiai neturėjai. Išsitaškiau, va, atėjo šitas, galvoju, kabinuosi. Bet tu ne... Bet aš neturiu, jau... Pažįstama situacija. Jau nelabai yra iš ko užsikabinti. Matai, reikia skaityti. O, čia mažas. Čia mažiukas. Čia toks kažkoks lengvas. Ten prieš tai buvo nejaukinga. Nu, matėsi, kad metėsi tada tenai, bet... Nu ir žodžiu, va tiek aš prieš jį pasakau, jį, žinai, ir irgi, nu. Ai, čia į tarpinį dar va visi užtraukė. Ai, matai. Bet jo, tavo atveju, tai aš pasižiūrėčiau atgal, kad kur yra grupelė, palaukčiau jų, kol jie dar važiuoja iki tavęs, tipo, tai tu gali nusimest biškutuką BPM'o ir su jais važiuoti, nes dabar tau pirmam, tai tu tik tai save taškai daugiau nieko. Jo, žinok, aš pasižiūrėjau atgal, buvo bičas kažkoks, bet ne jasnas. Aš žinai, jam, o, padėk, tipo, bet jis mane aplenkė ir, nu, irgi čiuoks, dar be kojų gal ar be plaučių. Tai nelabai kažkas gavosi gero. Mm-hmm. Tai žodžiu, čia vat pirma žodžiu, grupė jau vieną, vat, ne? Vieną gyvybę sunaudojai. Čia jo, jau tikrai šauta. Fakelas vienas sudegintas. Fakelas vienas jau sudegintas. Pagal idėją, aš taip vat save žinau, aš turiu 4 fakelus. 4 šūvius. Tokius, nuo kurių dar galiu sugrįžti. Policija. Policija. Va, čia bus bairį. Prasidėjo tie autobusai. Aha. Lindi už autobusą? Linda už autobusą. Matau, va, mergaitė priekį. Jis dabar mano, va, yra noras. Bet čia, va, tikrai vėjas buvo priešinis. Jo. BPM'ai neblogi. Ir greičio vapšiai nėra. Va, sugalvojau, ne. Viso, reikia važiuoti už buso, nes, nu, tiesiog jau net nebeįdomu, žinai. Taip, va, jinai važiuoja už buso. Jo, panelė, va, puikiai už autobusą užvažiavo, grupė dar, va, priekį matosi, galvoju, nu, davai. Leiski spėsiu į priekį. Pavažiuosi biškutuką, vos geriau pasijausi ir šausi į priekį. Taip. Taip ir buvo? Dar važiuok čia, koks geras bairis bus. Aš irgi lygiai tai padarydavau. Va, ramiai BPM'as nukrito, 108, jau galvoju reikia. Lendu. Ne. Daužau į langą. Va tai va. Atsisuko, pamatė tik paskui, žinok. O, dėjo tu mano. Bet... Nu va, karoči, išnaudoju vėl nu, tokią nesąmonę, tiesiog lygioj vietoj vėl nesąmonė. Bet o, nuokalnė tavo. Bet mergaitė priartėjo ir antra nuokalnė. Mhm. Prasirė į priekį. Jo, tai ir čia vėl labai stengsiuosi į tą įkalnę kažką padaryti. Išsibaigėjai. Už to autobuso, mergaitė, gražiai. Nu, galvoju, čia gal jau aš jau prisitrauksiu atgal į pirmą grupę. Reikia papančint į kalną. Taip. Davai, mergaitė, žiūriu. Nesistengia. Aš jau atsistojau. Fu. Kažkokie va atitrūkeliai. Galvoju, yes. O, labai gerai. Nice. Bet žiūriu, kad nulūžė tie atitrūkeliai. Nu, tai still. Bet gali pabūti su jais kartu. Tokie nedomino, žinok. Nes žinau, kad tenai... Neimi įkaitais. Vat gal už tų jau atvažiuosiu. Jo, bet tau reikia davažiuoti iki jų. Taip, bet aš man atrodo, nesugebėjau išsilaikyti davažiavęs iki jų. Nes va, 197, 198, aš dar čia pančinu. Davažiuosi čianai? Man atrodo, davažiuosiu. Nu, respekt. Gal porą tokių įduosiu dar va. Fu, jo, va, atsistojau, aha, papančinau ir aš jau čia. Nu ir viskas, čia jau turi slėptas ir šiaip geriausia važiuoti ne pačiu paskutiniu, va tokioje situacijoje ten prieš paskutiniu kažkur. O čia važiuok, papančinau ir tie bičiai kaip tik atsigavo. Nu jo, jo. O aš jau vėl nebeturiu iš ko. Ten tiesiog matai prieš juos pasidarė tarpas ir tai. Jie... Klausina jį, jaučiu tiesiog, dar be didesnių pastangų. Toks blogas taimingas, jo, viską daryti. Jo, čia taimingas kvastas. Ir aš vėl, va. Nu,
Tai gerai, bet bent jau aplinkiai tuos ir dabar galėtum nespausti ir palaukti jų ir su jais kartu važiuoti. Tai jo, čia šiaip, man atrodo, už manęs jis laiką jau buvo bičiukas, kuris kažkuriuo jau gal momentu aš jau ten jau jam belekai, nu da, padėk, padėk. Koks tavo vidutinis BPM buvo? 108, 108.5 gal. Antrą dieną va, buvo normaliau ten. Bet jo, BPM reikia sustvarkyti. Reikia pastreniruoti, o ne tiesiog varyti ant maks. Nu tai va, tai 13-14 kilometras, boring as fuck, jau suprantu, kad čia nieko gero nebebus ir noriu tiesiog experience'o, smagiai pasivažinėti. O, žiūrėk, palydą kažkas naudojasi. Kažkuriuo momentu parplauks abas su grupe, kurie to pirmojo krešo buvo sustabdyti. O va, geras. Ir pareis vat, mano gelbėjimos planas. Va, čia tas... A, ne, čia tas vabičas, kuris man už nugaros važiavo, kurio va išsiprašiau, kad išlystų. Bet realiai jam iš galo važiavo mašina su megafonu ir reikia, sėdėk ant rato, sėdėk ant rato. O aš jam rodau, padėkti, panau varom. O jam iš kart reikia, tai koks motas, o jam reikia, sėdėk ant rato. Ką čia prisėdėsim? Nu, bet matai, nu toks irgi, nu... Nu, geriau negu nieko. Geriau negu nieko, faktas. Bet aš tai matau, kad manęs neparvesis atgal ant podiumo, žinai. Ne, tai tavo podiumas jau nuplaukė 4 kilometrą. Bet kažkuriuo momentu, žinok, turi pasirodyti abas su gelbėjimosi komanda Big V pareina. Į Ners Niurką ir aš jau žinau, kad buvo, va, nusimečiau VPM'ą, davai, galvoju, varau, aš papančinsiu dabar. Ir aš suskaičiau, jau buvo 2 nuokalnės, žinojom, kad bus 3 ir aš žinau, kad dar viena ateina. Ir man tai vėl buvo triggeris didžiulis, kuris nesąmonė pridariau. Kažką aš nekat. Pagal medžius šiaip, matau, kad prieš priešinis dabar. Taip, vienas, taip, žiaurus. Čia tikrai nebuvo daug malonumo. Ir tūso dvirti dar belė, kaip galiu pasakyti. Va, pirmą kartą buvo taip, kad jau realiai va toks... Na, kai tu esi pavargęs, tu daug jautriau reaguoji visus dalykus. Ir aukštesni ratai pas tave, tai jaučiasi. Tikrai. Tai gal šoninis daugiau toks. Jo, va toksai, žinok, taip. Šiaurinis, vakarinis. Taip, jo. Tai čia va tokie kilometrai apie nieką, karočiau, vapšie. Pasikroviau berods 4 minutės jau nuo pirmos vietos, o tam pirmam 20 kilometrų šitam steidžiukį. Ir šitam finišavau 40 gal. Iš kiek? Nu tai ten skau, iš 80-90. Nes ten tikrai už mūsų, žinok, yra dar dafiga žmonių. Tas ypač, sakau, krešas pačioj pradžiai ten labai smarkiai praskyrė, nes abas liko atskirtas ir irgi sakė, darėjo mane, matė dafiga laiko. O Petrauskas kur? Petrauskas irgi buvo ten gale atkirstas, bet jis net neužsikabino ten su abu už abu. Sakykim, tai Petrauskas ten vėliau iš vis atvažiavo. O Petrauskas su gravel padangom varė? Taip. Nu, bet tikrai C grupė galima važiuoti su... Tai abas šitam steidžiam mane ir aplenkė. Ten užkrovė gal pusę minutės. Va, vėl bičas padirbės ir gal tuoj suįdomės čia viskas.
Nu palaukim. Nu palaukim. Minužės per traukėlę. Čia šitą iškirpsi. Pasakau, pamatysi ten, galėsi kirpinėti tam. Turėk omeny, kad turi iškirpti daugiau, negu tau atrodo. Taip. Kad reikia iškirpti. Čia filmuoja. Filmuoja, čia. O! O! Pareina abas. Va, abas yra kairiai, raudonai, baltas. O, pirmas numeris. Ir aš galvoju, shit, this is Opa, my chance. O, čia veikėjas gerai pavarė. Gerai pavarė, galvoju, normaliai, davai, užpakalį turiu. Bet tada... Mašina, viskas. Bet tada Laurynas pamato, kad ten poskas į dešinę, o už to poskio kalna žemyn. Ir mano šansas plaukti su grupe... Aš šitam dalykui išnaudoju savo šūvį. Tiesiog. Kodėl? Davai, pasakau visiems konkrečiai. Žinau, kaba sakė, taip žvengė. Nieks nesikabino. Net nereagavo. Nereikia. Tai žinai. Aš savo va, atsisukau. Nu, aš tiesiog... Vėl smilksti. Aš norėjau gero kontento, gero downhillo. Mano čia va... Nu, downhillas to... žiūrim, kiek KMH. Palį 7, manau. Toks geras keliukas, va, galvoju. Nesidėsiu iš ten žiūsų, vėl stabdyti reiks, nesvaikit. O paskui bus pakelimas? Ne, nebus. Čia toks jau... Tai tada nereikės stabdyti. Jau į miestelį. Ne, bet tai, kad jie, žinok, jie tie vaikai bijo greičio dar. Jie taip... Taip tokie... Aha. Tai va, čia naisė... Dar kažkas... Nu, čia kaip raketa, kaip SpaceX atstoja. Kažkas mina, bet demotivacija Oho. Gera turėtų būti dabar pamačius. Bet čia man demotivacija lygiai tokia pati buvo, nes žinau, kad prieki manęs dar laukia kalnas tas žiaurus, kur ir prologė buvo. Ir aš vienas, ką tik šoviau savo šūvį, ir tada dairaus ir žiūriu, vėl pareina ta visa grupė. O tu čia ant 195 BPM, nu, vat, jau nusimetinėjai. Nusimetinėjai, nes matau, kad pareina grupė. Bet iš toli turi ruoštis, kad užsikabintų žiūrų, nes kitaip jie taip greitai praskodžia, kad... Aš, žinok, pasiruošiau, va ten irgi prieki kažkas dairosi. Bet tu važiuoji ne trajektoriją, kodėl tu plačiai kaip lenktynininkas turėtum žinoti automobilių apie trajektoriją. Nesiparinau čia, žinok, jau. Čia naisi, gal aš vat už šito bičio norėjau, gal užsikabint, bet sunku pasakyti man jau, kas čia švietėsi. Kaip Simonas Jakubauskas biškai panašus. Ja. Iš tolo. Nu, raudonas. O, hebra. O. Va, va, va. Ir dabar reaguosi ir stosies ir... Nereiks. Va, abas dešiniai. Aha. Pirmas numeris. Pirmas numeris abas. Fakilas. Viskas gerai. Tai vat... Davažiavom iki kalno. To šia, maždaug... Su kažko išneka, ne? Jo, jis ten pasišnekėjo. Vat jisai važiavo, sakė, su tą moterim jai labai dėkojo. Ten kažkoks vyras ir vaikas jų buvo, kur sakė šiandien. Mhm. Tai vat jisai su jais, sakė, praleido vis, nuo krešo iki vat čia visur. Jie kartu važiavo, ten vienas kitą prižiūrėjo. Tai... Ai, ne, va, šitą va, statūruotėm. Mhm. Aš matau, tu niekart neatsigėrėjai. Nedaug, bet... Man atrodo, atsigėriu. Mm-hmm. Tai va, tai čia vėl kažką matau BPM-ą. Žinau, kad už 300 metrų jau tas kalnas, Aha. iš kurio dar ne finišas, dar 3 km. Ir žinau, kad reikia nusimest, nes bus mirtis. Tai va, per daug čia nečeisinu nieko. Nu, čia tau reikia užsidengti. Va, tipo savo čiukšt. Nu. Čia greitai. Laurynai. Aha. Važiuoju, dar savo važiuoju normaliai. Ir vat kažkas man vėl sugadino vaibą, nes žiauriai užriezino prieš mane. Ir turėjau atleistą savo kadensą jau įsuktą. Jo. Ir vėl per naują. Inercija savo. Jo, vat, va.
Va, toks ir fakt. Ir tada buvo jau sunku. Taip, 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 taip. Ir va, nu čia prasidarė žiauriai sunku jau. Tas veikia iš tikrųjų. Todėl neturiu užsileisti taip. Nu. Jau aš čia 10 km/h aš buvo vienu momentu, buvo vienu. Nu čia, tuo metu aš tokiu greičiu su mama po kopas vaikščiau. Taip. Bet čia va, matai, aš žinok, tą C lygą taip apsidžiaugiau. Bet, Laurinai, kodėl tu važiuoji išorinę posūkio dalim? Man čia, žinok, jau nieks nebesigalvoja. Žinai, ir va dar kame problema, kad aš užvažiuoju į kalną, ane, tokį. Nu ir kalną viršuj aš miręs būnu. Tai. Ne kažkur pedaliuo toliau. Tai. Mano tikslas baigėsi ties kalno viršum. Ir tada, nes abas, va, realiai abas čia, va, antra, va, grupelė čia. Ir, o aš čia užmyniau, sakau. Užmyniau. O realiai dar 2 km. Savo. Ir va, ir jie visi važiuoja, o aš tiesiog suku kojas, nežinau, čia iš... Iš vyra varėjau. Iš pirštų, iš visur jau, kur dar yra gyvybės. Jo, jo. Bet čia va, jau nieko jau įdomu. Visi išorinių radiusų, gerai, kuo plačiau, to geriau, tuo didesnį atstumą nuvažiuosim. Šaunuoliai. Bet nieko, aš irgi tai važinėdavau. Gal ir dabar važiuočiau, jeigu plaukčiau, tai irgi. Tai kaip plauki, tai jau, tu jau nebegalvoji, tu jau tiesiog... Tu... Kaip ameba esi. Jo, egzistencijoje tokio tiesiog. Tai vat, čia jau prologo yra ta dalis. Uh-huh. Prologo dalis yra nuo miestelio buvo į kalną, čia va, į kairę ir ten į kairę ir viskas. Finišas 3 km. Tai aš čia dar va, jau iki 109 nusileidžiu. Tai pradedu sugrįžti atgal į žmogiškąją kažkokią, žinai, versiją. Ir čia vėjas blogas, kaip matai. Yra blogas vėjas, bet pasisukus į kairę, man pasidarė gerą, nes vėjas pradėjo pūst ir aš šiek tiek atsigavau. Ir į galą dar sugebėjau atsukti. Vėl paskutinį šūvį šojau savo 4. Ketvirtą fakelą paleidau. Fukt. Va, vėjas, čia vėjas, žinok, čia vėjas, va, visiškai atsimenu. Aš galvoju, tu čia atsigyvint norėjai, balai. Ne, aš atsipalaidavęs, visas jau, va, neturiu jėgų ir mane tiesiog, tai va, vėjas, sutampio kelis kartų. Ir va, matai, dabar... Išskleis burės, Laurinai, dabar. Dabar išskleis burės, bet čia dar, žinok, ne ta vieta. Bet, nu, va, pagal greitį Šonės. Galim gal žiūrėti. Jo, taip va, 28, jau, o, 30, nu tai jau reiškiasi, o, kažkas vyksta. Kažkas jau vėl gali vykt, bet jo, toksai, kaip ir kažkur į šoną biškelį, bet jau tikrai buvo fainiau žymiai negu ten važiuoti. Čia va, paskutinės tokios į kalniukės. Dar kažkokios. Ir aš taip galvoju, kiek aš ten maždaug žmonių, žinai, prasileidau. Ir tada dar, žinai, ką atsiminiau, kad svarbu ne vieta fiziška, kurioje ten atvažiavai, žinai, o laikas. Ir šitą galvoju, vat kaip grįžo jėgų, galvoju, reikia atsukt kurmį, nes kiekvieną sekundę iš tikrųjų skaičiuojasi, kol aš čia mirštu. Tipo, nesvarbu, ar turiu kažką priekį ar ne, tiesiog reikia gerą laiką stengtis padaryti. Jo, jo. Reikia kuo geresnį laiką padaryti. Nu ir tada atsukau. Nes va, 100 nukrito po 109 BPM. Ir dažnai, ne, dėl ko dar lengviausia atsukti man pasidarė, tai turbūt dar dėl to, kad iš vis į ten pasisuko, tai vėjas buvo grinai į užpakalį, va, paskutinis į kairę. Aha. Ir čia va prasidėjo visų žmonių parkingas, kemperiai ir panašiai, ir visi jau su vaibu. Tai. Ir aš į tą tunelį, ir buvo žiauriai gera. Čia va, jau 3-8 posūkis, tai. Davai.
Paruškevičius mačiau. Pareisiu į finišą. Davai, let's go. Čia va, Hebra jau švilpia, kas dar paploja, va, kas pamoja. Galvoju, na, tikrai neatrodysiu kaip lochas, kur mi va, atsisukau 51, 52 ir einu. Nu, žaibas. Žaibas, vapšė. Žiauri, va, čia buvo gera. Trauktis. Trauktis, va, dar zavalas kažkoks. Davai, finišą, kur mi iš visų jėgų. Ir dar ir paskui vas, va. Nu, sveikinu, Laurinai. Tavo pirmas lenktynės. Pirmas lenktynės iš viso, ever, ne? Taip. Pirmas, absoliučiai lenktynės. Sakau, finišavau čia kažkur... Kiek sau duodi iš 10? Apie 40. Ne, čia labai blogai. Čia visiškas ketvertas. Nes matei, nu, realiai, viskas negauni. Buvo gerai. Aha. Iki kol neišlindau ir nepradėjau daryti nesąmonių kažkokių. Taip. Ir sekančią dieną aš iš karto supratau, kad aš nebeišlindinėsiu, kad reikia tiesiog sėdėti ir išlaukti momento pačiam gale. Tai tą ir padariau antroj dienoj, beveik. Nes irgi atsibodo paskui biškelį. Bet... Labai yra pagunda didžiulė. Taip. Išliest labai. Taip. Bet realiai antroj dienoj buvo viskas žymiai įdomiau ir žymiai geriau.